nauja Europo nuojį vardai tai yra pirmoji kino pavasario konkursinė programa, kuri šiais metais vyks jau 7 kartą. Filmai atrenkami iš rytų centrinės Europos ir tai turi būti režisieriaus pirmas arba antras vaidybinis filmas. Tikrai jau patvirtintas yra Alantės Kavaitės filmas Sangailė, kuriuo mes aišku tikrai labai džiaugiamės. Filmas yra labai poetiškas apie jauną merginą, kurią meilė išlaisvina. Latvių filmas Modris, estų filmas Vėjų kryžkelėje buvo parodyti Toronto kino festivalyje, o Vėjų kryžkelėje laimėjo Taline geriausią estų filmo titulą. Vėjų kryžkelėje estų filmas yra gana poetiškas ir su originalia kino kalba. Tematika ir labai artima Lietuvai, nes pasakoma apie trėmimus į Sibirą. Pirmas įspūdis susidaro, kad filmas nufilmuotas vien tik naudojant stop kadrus, tačiau paaiškėja, kad visgi tai yra ilgi kadrai ir aktoriai juose sustingsta tartum tas sustingęs laikas, kurį jauti tuo metu žmonės Sibire. Latvių filmas Modris paremtas tikrais faktais ir jame pasakojama apie jaunuolį, kuris gyvena provincijoje, o provincijos jaunimas yra dažnai nematomas ir nurašomas. Ir vienintelis būdas jiems būti pamatytiems yra nusižengti įstatymui. Vengrų filmai bus 2. Vienas vadinasi Gyvenimas po mirties, kitas Dėl nepaaiškinamos priežasties. Viena gal net Dėl nepaaiškinamos priežasties filmo tema yra gana autobiografiška apie režisierių, kuris baigė studijas, neranda darbo, kino režisierių. Tas jo brandumas jam jau apie 30 metų, bet jam gana patogu gyventi su tėvais ir iš tikrųjų, kuo mes tampame, kai gyvename pareigoj su tėvais, čia galbūt ir toks klausimas. O Gyvenimas po mirties filme taip pat jaunuolis bando peržengti tą tėvo figūrą ir su ja kovoja net po jo mirties. Bulgarijos filmas Pamoka rodytas ne vienam garsiam festivaliui, tokia psichologinė drama apie moralę, apie tai, kam ryžtasi žmogus, kai gyvenimas jam nepašykšti išėlės daug smūgių ir tu neturi ką atsiremti, nes tavo artimiausias žmogus yra nepatikimas. Tai iš tikrųjų filmas prikaustantis iki paskutinės minutės. Filmas Fenomenas, Gentis. Vieni jį liaupsina dėl unikalios kino kalbos, kiti jį kritikuoja. Jo visa tokia šlovinga kelionė per festivalius prasidėjo nuo Kanų. Aš manau, kiekvienam filmui Kanai yra svarbu ir kaip apie juos atsiliepia kino kritikai. Ir aišku, dabar jis buvo apdovanotas Europos kino akademijoje kaip geriausias debiutas.